Sveiki, darbo Lietuvos ryto televizijos eteryje pradeda nauja diena ir aš Tadas Ignatavičius. Pastaruoju metu visą šią savaitę ir praėjusią Lietuvoje buvo kilęs nemažas šurmulys dėl pilietybės, Lietuvos Respublikos pilietybės, Rusijos bei Baltarusijos piliečiams. Nemažai jų pretendentų į šitą Lietuvos Respublikos pilietybę, prašančių piliečių Rusijos ir Baltarusijos, netgi kreipėsi peticiją į Seimą, kad nebūtų priimtos siūloma nauja, sugriežtinta tvarka. Po ginčių Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komitetas šiek tiek atsitraukė, buvę ribojimai sušvelninti apie juos ir kiek žmonių tai palies. Kalbame su Migracijos departamento vadove Evelina Gudzinskaitė. Sveiki gyvi. Labą dieną. Tai kokie tie ribojimai yra likę po Seimo nacionalinio saugumo ir gynybos komiteto priimtų siūlymų ir kiek žmonių ir kokią žmonių grupę, gal tiksliau taip, jie palies? Na, jeigu aš žinau pagal tą aktualią versiją, kuri man žinoma, tai palies Rusijos federacijos piliečius, kurie norės įgyti Lietuvos Respublikos pilietybę su paprastinta grąžinimo arba išimties tvarka. Tai išties lieka labai, ganėtinai nedidelė grupė asmenų, pagrinde tai yra lietuvių kilmės asmenys, gyvenantis dažniausiai toj pačioj Rusijoje, kurie nori atkurti Lietuvos pilietybę. Ir procedūroje tokių asmenų šiuo metu pilietybės procedūrose yra apie 700. Na ir taip pat tai palies tuos, kurie norės naujai pateikti prašymus dėl Lietuvos pilietybės. Ir turiu, kad apskritai susivoktumėm, kokio masto problemą čia mes kalbame. Gal galėtumėt ir skaičius paminėti, kiek tokių prašymų gauti Lietuvos Respublikos pilietybė yra pateikę Rusijos bei Baltarusijos piliečiai ir kiek jų yra suteikta per pastaruosius metus. Ir kokios yra tendencijos? Ar tų prašymų daugėja, ar mažėja, kaip departamentas, kiek leidimų, kiek suteikia, arba Lietuvos Respublikos pilietybės suteikia, kiek asmenų? Na, iš ties tokių asmenų, kurie su paprastinta ar gražinimo tvarka įgyjo pilietybę Rusijos federacijos piliečių, kiekvienais metais nuo 20-ų pradedant būna tik tai po kelias dešimtis, po 40-30 asmenų. Tačiau iš ties praėjusiais metais mes gavome daug daugiau prašymų įgyti pilietybę, dėl kurių sprendimai dar nepriimti. Tai Rusijos federacijos piliečių iš viso kreipė virš 400, tai galima manyti, kad apie 200 iš jų bus tie, kuriuos palies ši nuostatais atiminė. Na ir šių metų pirmą ketvirtį mes jau esame gavę 200 Rusijos piliečių prašymų įgyti Lietuvos Respublikos pilietybę, tai vėlgi galima manyti, kad apie pusė jų bus tie, kuriuos palies šios įstatymo pataisos. Tai apibendrintai galima sakyti, kad prašymų daugėja suteikti Lietuvos Respublikos pilietybę, O išduodama pilietybė yra rečiau nei anksčiau, taip? Ne visai taip. Tendencijos iki šiol buvo tokios, kad šiais pagrindais pilietybė būdavo suteikiama mažesniam kiekiui, bet tiesiog praėjusiais metais ryškiai padaugėjo norinčių įgyti pilietybę, bet jų prašymai vis dar yra neišnagrinėti. Ir viena iš priežasčių, kodėl neišnagrinėti, todėl, kad labai apsunkėjo būtent dėl karo, pasunkėjo prašymų nagrinėjimo procedūros, nes tiesiog ilgiau užtrunka surinkti visą reikiamą informaciją. Būtent dėl šitos priežasties, jeigu teisingai suprantu, Migracijos departamentas ir buvo toj pusėj siūlančių sugriežtinti išdavimo Lietuvos Respublikos pilietybės išdavimo tvarką. Dėl to, kad šiuo metu sunku patikrinti, kas tai per asmenys, ar ne, ar jie lojalūs bus Lietuvos valstybei, ar vis dėlto yra labiau režimo pusėje. Tai būtent taip, kai
karo metu susirašinėjimas su agresoriaus įstaigomis vyksta labai ypatingai retais atvejais. Ir jeigu migracijos departamentui kyla įtarimų dėl dokumentų pagristumo, iš ties yra sudėtinga patikrinti, ar tie dokumentai yra nepagristi. Ir būtent dėl to ta nuostata, kuri buvo siūloma, jinai būtų padėjusi tiesiog tas procedūras sustabdyti tol, kol galios šis įstatymas, na, metam, kol įsivyraus taika ir vėl atsiras galimybės geriau patikrinti informaciją, nes, na, reikia turėti omenyje, kad sprendimas suteikti pilietybę, jis yra neatšaukiamas iš esmės, praktiškai neatšaukiamas ir dėl to įpilietinant asmenį iš ties reikia atlikti labai atsakingai patikrinimus ir reikia tvirtai žinoti, kad šitas asmuo turi teisę į Lietuvos pilietybę. O kokia yra praktika kasdienybėje? Kiek patikrinus asmenų prašymus buvo atmesta dėl to jų prašymai, kad kilo abejonių dėl jo lojalumo ar kažkokios jų veiklos, kuri prieštarautų mūsų šalyje galiojantiems įstatymams? Tie atvejai kol kas ir buvo vienetiniai, per metus tokių būna. Na, tikslios statistikos neturiu, bet žinau iš praktikos, tai yra, na, iki 10 galbūt plius minus asmenų, bet tie atvejai, kurie yra nustatomi, tai išties yra, na, yra rimti atvejai ir užtektų tokių kelių atvejų, jeigu tai būtų piktybiškai nusiteikę žmonės, užtektų kelių tokių piliečių, kurie galėtų padaryti nemažai mums žalos. Bet praktika yra nusistovėjusi ir tokia pati, jeigu teisingai suprantu, ir anksčiau tų šalių piliečiai, kurie prašė, kitų šalių piliečiai, kurie prašė Lietuvos Respublikos pilietybę, jie būdavo tikrinami specialiųjų tarnybų ir ta atrankos procedūra, jeigu teisingai suprantu, buvo pakankamai griežta. Ar dabar būtų kas nors keitėsi? Na, dabar pagal ir įstatymo netgi tas pataisas išlieka nuostata, kad reikės atlikti dar vieną papildomą saugumo patikrinimą. Tai ta procedūra vis tiek bus sugriežtinta, netgi tiems, kurių pilietybės procedūros nebus stabdomas, jie bus papildomai griežčiau patikrinami su valstybės saugumo departamentu. Ir žinom, griežčiau. Gal čia kažkaip jau yra detalizuojama, kaip tai vyks tas procesas, dar griežčiau tikrinama. Na, kadangi tai yra kol kas projektas, mes pradedam mąstyti, kaip tai bus daroma, tai be abejo, kad Migracijos departamentas papildomai iš naujo kreipsis į Valstybės saugumo departamentą, kaip saugumo departamentas tas patikras atliks, na, čia jau yra jų klausimas, ir papildomai, žinoma, Migracijos departamentas dar kartą perpatikrins tų asmenų bylas, kad iš ties nebūtume praleidę jokių kabliukų. Didžiausias ažiotažas kilo dėl tų Lietuvoje gyvenančių Rusijos ir Baltarusijos piliečių, kurie mūsų pilietybės siekia tai, tos vadinamos naturalizacijos būdu. Turi gyventi nuolat Lietuvoje 10 metų, išlaikyti egzaminus lietuvių kalbos, konstitucijos egzaminą ir panašiai. Ir tie žmonės dabar sužinoja, kad gali netekti galimybės gauti pilietybės, na, galbūt pagristai piktinosi, kad štai jau jie 8 ar 10 metų gyveno Lietuvoje, viską atliko, visas iš jų reikalaujamas procedūras, bet jeigu būtų įsigaliojęs tas draudimas, nebūtų galėję gauti pilietybės naturalizacijos būdu. Kiek jų pasipiktinimas buvo pagrįstas? Na, pradėkim nuo to, kad jie iš ties neteisingai turbūt suprato tą visą informaciją, jie išsigando, kad jiem iš vis dabar nebebūs suteikiama pilietybė. Tai iš tikrųjų yra ne taip, todėl kad planas buvo tik tai metam pristabdyti tą visą procesą, įšaldyti, tarkim, taip. Bet jeigu, na, ir jie, kadangi 10 metų pragyveno Lietuvoje, tai galbūt dar palaukti metus, tai nebūtų buvę tokia bėda, bet kaip suprantu, jie išsigando, kad iš vis negaus pilietybės, bet aišku, jie pilietybę, na, jeigu gautų po tų metų, todėl kad, na, procedūros būtų tęsiamos toliau.
O kam reikėjo apskritai dėl jų įtraukti įstatymą būtent tuos atvejus, tuos piliečius kitų šalių, Rusijos ir Baltarusijos, kurie siekia pilietybės naturalizacijos būdu ir jau čia daugelį metų Lietuvoje gyvena, tarsi ir įsitvirtina, išmokė kalbą, radę darbą, įsitraukė į bendruomenės kažkokią veiklą ir gyvenimą. Ar čia neturėjo būti iš karto kažkokia išimtis tam, kad nekiltų na, tokio susipriešinimo visuomenės dar didesnio tautybės pagrindu? Čia yra pagrįstas klausimas, žinot, jeigu gyventume įprastais laikais, kai įstatymo projektas iš pradžių 6 mėnesius rengiamas ministerijoje, įvertinami visi plius minus ir tada Seimas dar 6 mėnesius svarsto, tai iš ties būtų buvę galima na, ir iškomunikuot, ir išdiskutuot visus už ir prieš. Bet aišku, kadangi gyvename ne tais laikais, gyvename nepaprastos padėties metu, tai šitas projektas buvo rengiamas labai greitai ir nebuvo laiko išdiskutuoti. Tai manau, tai buvo pagrindinė priežastis, kad tiesiog nebuvo laiko išdiskutuoti ir apgalvoti visų dalykų. Bet kurio atveju netgi ir palikus tą klausimą tokį, kaip jūs jį uždavėt, galėčiau pasakyti, kad jie čia 10 metų gyveno, tai kaip sakant, tuo metu, kai taikomas buvo normalus patikrinimo režimas ir įsigaliojo šitam įstatymui, būtų taikomas tas sustiprintas pakartotinis stipresnis saugumo aspektų patikrinimo režimas, apie kurį jau prieš tai kalbėjau. Suprantu, kad įstatymo projektas atsirado dėl to, kad baigėsi galiojimas tos ekstremaliosios padėties, ar ne, Lietuvoje reikia įstatymiško pagrindo, kaip apsaugoti valstybę nuo įvairių grėsmių, iš jų viena laikoma ir neaiškių asmenų galimas atvykimas į Lietuvą. Ir čia ko gero būtų kalba ir ilgesnė šiek tiek apie laikiną leidimą nuolat gyventi Lietuvoje. Tai įstatymas šitas palies tuos, kurie norėtų leidimą gauti Lietuvoje gyventi. Kiek tokių asmenų dabar į Lietuvą atvyksta, kurie prašo to leidimo ir kaip dabar jų atžvilgių viskas vyks? Kiekvienais metais Rusijos piliečių prašančių pirmo leidimo gyventi daugėja daugmaž po 1000, tai galbūt nėra daug, tuo tarpu Baltarusijos piliečių kiekvienais metais atvykstančių čia į Lietuvą daugėja nuo 7 iki 10 tūkstančių. Tai yra, toks yra augimas. Tai iš ties tai yra pakankamai didelis skaičius asmenų. Ir norėčiau pabrėžti, kad čia kalbama apie tuos Rusijos, Baltarusijos piliečius, kurie pirmą kartą atvyksta į Lietuvą ir prieš tai nėra turėję Lietuvos išduotos vizos jokios arba Lietuvos ar kitos Šengeno valstybės išduoto leidimo gyventi. Tai yra asmenys pirmą kartą realiai atvykstantis į Šengeno erdvę į Lietuvą, apie kuriuos Lietuva mažai ką žino ir tai ir priežastis ta yra, kad vėlgi juos atvykstančius reikia patikrinti, kas jie tokie ir kadangi rizikų yra labai daug, dėl to vat ir yra priimtas tas sprendimas, siūlomas tas projektės sprendimas sustabdyti karo metu jų galimybę atvykti į Lietuvą. Tai jeigu teisingai suprantu, mažiausiai metams būtų apskritai sustabdomas leidimų nuolat gyventi Lietuvoje išdavimas Baltarusijos ir Rusijos piliečiams, taip? Pratęsiu, ką jūs sakote, kurie pirmą kartą kreipiasi dėl leidimo gyventi. Ir nėra tų atvejų, dėl kurių paliekama išimtiniai atvejai, kai tarpininkaus vyriausybės įgaliota įstaiga, institucija atskirais atvejais pirmą kartą atvykstantiems galės būti išduodami tie leidimai gyventi. Bet tai galėtų būti išimtis, kiek jų sąrašas tų išimčių yra ilgas? Na, man sunku įsivaizduoti, kai tai bus, bet jeigu pažiūrėčiau, kaip tai vyksta šiuo metu, tai paprastai būna demokratai, vėlgi, kurie nenori prašytis prieglobščio, bet tiesiog nori pabėgti iš savo šalies. Ir naujas reglamentavimas turėjo paliesti ir galimybę įsigyti Rusijos bei Baltarusijos piliečiams čia Lietuvoje nekilnojamojo turto. Tai kaip išspręsta šita problema? Ar bus galima įsigyti gyvenantiems Lietuvoje Rusijos ir Baltarusijos piliečiams nekilnojamo turto Lietuvoje? Ar vis dėlto nebe?
Negaliu komentuoti, tai atsiprašau, negaliu komentuoti šito klausimo, nes na, tai ne migracijos departamento sritis. Bet čia irgi buvo sumaišties ir kažkokie kompromisai tarsi ir buvo rasti. Gerai, ačiū Jums už pokalbį. Tai buvo migracijos departamento direktorė ponia Gudzinskaitė. Laidą tęsime netrukus po trumpos reklaminės pauzės.